Įdomu, kad šiandienė visuomenė vadina vartojimo visuomenė. Anksčiau, kai kalbėjom apie visuomenę, tai sakydom demokratinė, dar kokie nors kitokie. Šiandien savaime suprantamas dalykas yra vartojimo arba vartotojiška visuomenė. Tada, kada sakom vartojimo, tai konstatuojame reiškinį, nuo kurio ne vienas nesame apsaugotas, tai yra mūsų gyvenimo kasdienė dalis. Tačiau, kada sakom vartotojiška visuomenė, jau toks pasakymas turi tokią negatyvę spalvelę. Kodėl? Todėl, kad yra skirtingų lygių vartojimai. Yra vartojimas, kuris, kaip sakiau, yra teisėtas, tai yra mūsų kasdienė poreikių tenkinimas. Mes visi jų turime, mums reikia maisto, mums reikia vandens, mums reikia drabužių, kad juos galėtume įsigyti, mes juos turime užsidirbti, nusipirkti, pasigaminti, galų gale juos naudojame, jie susidėvi ir pakeičiame kitais. Tačiau tokia negatyvesnė vartojimo samprata, vartotojiškumas, kada mes pradedame vartoti daugiau negu mums reikia, tai yra daugiau pasiduodame savo norams, troškimams, tai ką vartojime vadiname prabanga, prabangos dalykams. Dievas iš tiesų sukūrė mums aplinką, tai yra gamta, tai yra daiktai, tai yra žmonės ir santykiai, ir mes, kurie mums yra reikalingi, jie padeda patenkinti mūsų prigimtinius ir pačius svarbiausius poreikius, bet vėlgi primenu, nebūtinai norus. Mes kartai viena yra mūsų poreikiai, o kita yra mūsų norai. Ir norai dažniausiai šiandien šiais laikais viršyje mūsų poreikius ir mūsų galimybės, ir tada toks norų tenkinimas tampa pražudingas, mes tada jau eksploatuojame, tai yra išnaudojame aplinką. Ar tai būtų gamta ir jos ištekliai, ar tai būtų daiktai ir jų gausa, galiausiai, jeigu tai būtų santykiai, mes irgi eksploatuojame, kada mes renkamės draugus tik pagal naudą, kada mes juos lengvai išduodame ar paliekame ar pametame, nes jie mums šiuo metu nebereikalingi arba nebenaudingi. Kada mes keičiame savo santykį ir dėmesingumą ir pagarbumą su savo šeimos nariais, jie nesupranta, jie nenori įsigilinti, jie nenori gyventi tokiu tempu kaip mes, jie nenori siekti tik tų tikslų, kurie yra ateityje, negalvojant ir nevertinant praeities vertybių. Kada savo viską leidžiame be ribų, tada mes iš tiesų pažeidžiame Dievo nustatytą kūrinijos ir mūsų dalyvavimo kūrinijos gyvenime tvarką ir tada tampame ne kūrinijos puoselėtojai arba, kaip galima kitaip pasakyti, ūkvedžiai, bet tampame tiesiog eksploatuotojai, naikintojai, žudikai netgi. Kai čia atsikrausčiau ir tada mano darbuotojai, tokia nauja vargonininkė priėmėm ir ji klausė manęs, kadangi studijavo aplinkosaugą, klebonė, ar jūs klebonijoje rušiuojate? Ir aš tą kartą turėjau prieš 5 metus prisipažinti, kad nerušiuoju. Ir jis sakė, aš neteisiu pas jūs dirbti, jeigu jūs nepradėsite rušiuoti. Tai aš nusipirkau didelę šiukšliadėžę, vadinasi, didelius maišus, susirašiau, kas kur turi eiti ir pradėjau rušiuoti ir pamačiau, kad iš tiesų labai daug dalykų yra reikalinga rušiuoti, ypatingai plasmasės ir visokių pakuočių. Tai viena. O kitas dalykas, aš toks esu knygius, tai per savo ilgus studijų metus, mokslo metus, esu sukaupęs nemažą biblioteką. Ir kur aš važiuodavo, jį kartu visur su manim. Ir daug atrodo gerų knygų, bet jos mano namuose arba klebonijoje ar kažkur kitur. Ir dauguma žmonių prie jų negali prieiti. Jeigu jie žino, tai jie paklausė ir aš galbūt galiu pasidalinti. Tai čia Krikenavoje, kai sutvarkėm parapijos namus, įsteigėm vieną kambarį paskyrę bibliotekai ir ten iškeliavo beveik visos mano knygos, tos, kurios liko, yra tos, kurių man reikia homilijom ar kokiom kalbom pasiruošti, bet visa kita yra puikiausiai prieinama ten parapijos bibliotekoje ir netgi juokiasi studentai, kiti sako, yra dalykų, kurių negalima rasti Kaune ar Vilniuje, bet galima rasti Krekenavos bibliotekoje. Tai čia vienas iš tokių, man atrodo, regimų dalykų, kur aš norėjau, kad turtas, kuris tarsi man priklauso, būtų kuo daugiau prieinamas kitiems ir tarnautų kitiems.
Laisvė tai yra mūsų gebėjimas rinktis. Ir pamatinis dalykas, mes renkamės gyvenimą su Dievu ir pagal Dievo mokymą, arba gyvenimą, savanaudišką gyvenimą be Dievo, taip kaip man, mano ribotam prote ir pažinime, nors aš nebūtinai tą noriu pripažinti, renkamės gyventi tokį savanaudišką, tai būtų be Dievo kelią. Mes teologiškai, tradiciškai sakom, nuodėmės kelią. Tai vėlgi tas pasirinkimas laisvė yra mūsų ribota ir ką mes su jie darome. Ir kvietimas vėlgi įvertinti, kas yra mūsų tikrieji poreikiai ir kas yra mūsų norai. Kiek aš atsakingai naudojosi Dievo duotą laisvę pasirinkti ir tuose pasirinkimuose, ar aš gerbiu aplinką, kurioje tie mano pasirinkimai vyksta. Ar aš gerbiu gamtą su jos visais ištekliais, nes tai Dievo dovana, ar aš gerbiu daiktus, kiek aš jų turiu ir kaip aš juos panaudoju, ar jie tik savanaudiškai naudojami, ar jie yra pajungti ir kitų žmonių gerovė. Ir trečias dalykas, kaip aš naudoju ir pasirenku savo santykius su žmonėmis, su Dievu, koks tas yra santykis naudos ieškodamas, vartotojiškumo, ar tas santykis yra paženklintas krikščioniškos meilės, galimybės apriboti save, pasiaukojant dėl kito. Kito interesus, kito poreikius statant pirmiau negu savo paties ar savęs pačios. Vartojimas kaip ir laisvė yra pozityvus dalykas, tačiau jis taipogi turi ribas ir tas ribas reikia gerbti ir jų neignoruoti, nes kada mes naudojame laisvę be ribų ar pradedame vartoti be ribų, mes pažeidžiame nustatytą tvarką ir tada dažniausiai ta tvarka tampa pražutinga visiems kitiems aplinkui. Aplinka tai visa tai, kas sukurta ir gamta ir daiktai ir žmonės aplink mus yra pirmiausia dovana, tai nėra mūsų asmeninis turtas, dovana, kurią reikia mokėti su dėkingumu ir atsakomybė priimti ir naudotis. Ir pirmiausia, vėl tada trečias dalykas, ta krikščioniška laikysena, tai yra, kad mes naudojame laisvę ir pasirinkimo galimybę ir naudojamės aplinką kaip dovana ne tik dėl savęs. Krikščioniškoji meilė mus mokina galvoti pirmiausia apie kitą. Taip ir mes esame mokinami galvoti apie artimą, sugebėdami apriboti savo poreikius, kad visiems būtų gera ir kad visi galėtų patirti Dievo meilę ir gerumą šioje žemėje.